Sveiki visi DTV kanalo žiūrovai, štai dar vienas mūsų podcastas. Čia kaip būna tie stiprus prisiminimai, kur atrodo čia taip neseniai. Jo, čia kaip už 2000-ieji kaip yra. Taip. Aš buvau aštuntokė. Du antrais? Tu dabar atrodo kaip aštuntokė. Ačiū. Tu vis dar atrodo kaip aštuntokė. Aš ir sušaldžiau. Jo, aš 27 mokyklą pabaigiau. Aš pradėjau, man atrodo. Šiaip, tu supranti, kad mes visi, jūs į vieną kartą pataikot, taip? Aš esu kita karta, tu tą Y kartą ar Z kartą. Ne, aš jau nebepritampu prie tų dabar jau tos kartos, nes aš visada... Tu jau pagal klaviatūrą skaičiai būtų mane. YZ baigėsi. Jo, bet aš visada būdavau tas, kuris visada, žinai, dar jaunas, aš ten žinodavau visus trendus ir visą kitą, sekdavau ir kažkaip visą laiką neatsilikdavau. Dabar jau, žinai, kažkaip aš jau turiu sekti, nes man, žinai, kokie jaunesni ateina. O tai matėjau, tu mes šitokį, o mes čia va tą jau darom, ir aš taip jau nebespėju, žinai, susekti. Kaip tai jau nebe tik tokia, tu turėtum būti jau ten tas kitas, ne kažkoks. Ne, tai dabar aš nespėju tik toko trendų sekti, jau, žinai, jau ten visi viską žino, aš jau nebežinau. Ten, pavyzdžiui, pasakymų, ten, pavyzdžiui, kas yra RIZ, Common L, Common V ir va tokių dalykų, jūs žinot? Man ateina... Aš žinau, Common C, nukopijuoti. Bet, tipo, jeigu sako jaunimas, jeigu rašo tau komentarą, man rašydavo Common L, Common V, ten ir tokius ir aš galvoju, o ką tai reiškia iš viso, žinai? Pasirodo, jeigu Common L, tai reiškia blogai kažkas, jeigu Common Double V, tai reiškia gerai, jeigu RIZZZ, tai reiškia, kad tipo geras pick-up line'as ar kažkas tokio. Ir aš taip sėdžiu ir aš nesuprantu, žinai, aš galvoju, okei, aš jau atsilikęs, žinai, esu nuo to viso, kur aš jau nebežinau. Tai aš jau nesu ta jauniausia. Čia tau tas jau pirmas kartų skirtumas. Kai tu suvoki, kad tu nebe toks hip, tau jau šakės. Mano kartoj būdavo kiečiausiai žodeliai komentaro XOXO ir LOL. Ai, aš dar jaunas labai buvau. Jo, bet čia mano kartos buvo. Mano kartoj būdavo krūta, jeigu tu jos numerį gaudavai. Ir visi buvo. Mano kartoj būdavo kieta, jeigu tu jos numerį gaudavai. Namų telefono. Jo, ne mamos darbo. O kiek to metų? Nu, 24 dabar. 24? Taip. Blemba, kaip laukte. 10 metų už mane jaunesnis, o dievoliu. Aš galvoju, biški 2 metais per daug, bet žiūrėk, techniškai aš galėčiau būti tavo tėvas. Tu negalėtum, aš 10 metų už senesnė. Galėčiau? Nu, kabint galėtum, bet ne. Ne. Kas ne? 10 metų. Tai koks skirtumas? Tai kas? Ne, aš bandau suvokti, kad aš jau ant tiek sena. Eik, aš atrodo kaip aštuntokė. Eik, tik tau. Su tom garbanėlėm? Nes daru 10 metų už jaunesnis. Kai žiauru. O turėjot 40-mečių krizę? Valyti? Nu, man tai buvo, kadangi prasidėjo COVID-as ir sutapo. O iš vis buvo ne krizė? Ta prasme, tas nuėjo, su to, kas vyko, reiškia, plačiau, tai kažkaip ne. Bet čia pergyvenai, kad bus, ar ne? Nu, kaip ten visi pasako, kad čia... Ne, aš nepergyvenau, jo labiau, kad taip gavosi, kad, reiškia, prasidėjo, reiškia, šitie visi lockdownai dar kažkaip, tai toks, nu... Tu nurašai, kad čia ir buvo tai. Jo. Dėl to ir buvo. Dėl to vyko COVID-as. Bet gal dėl to, nes daug vis tiek veiki, darai, dirbi. Tai tuo metu tai ir šiaš nieko neveikiau. Aš pasėviau vaikus, išvažiavau sodybą ir prabuvau. Ai, per būtent lockdownas. Jo. Ir buvo irgi toks labai ramus toks buvimas. O tai sodybos su ūkiu, ten ką tu ten glostai, karvę? Ne, be ūkiu. Glostai. Melžiai ožką, ar tiesiog žiūrėjai į medžius? Žiūrėjau, kaip, iškas, ateina pavasaris. Eina savo, tai tikrai išprotėti galima buvo. Tai jo, tai mes irgi turėjom pavėsinę prie ežero ir mes vis tiek žiemą ten važiuodavom, užsidegdavom laužą, viską, bet kad tik gamtoj būti, o ne bute. 2 kambarių, nes, tipo... Ne, nu tikrai, aš tai vieno kambario. Man atrodo, kad dabar, žinai, dar mes kažkaip pilnai nesuvokiam, kad 1,5 metų taip tiesiog dingo, žinai. Aš žinai, kada suvokiau, kai reikėjo su vaiku ateiti į polikliniką ir man liepė užsidėti kaukę.
Ir toks užsidedu ir galvoju, koks keistas jausmas. Bet realiai tai mes 1,5 metų. Mes net laukia eidavom su tom kaukiam. Ir aš labai gerai atsimenu, kai buvo ten tie 5 atvejai ir uždarė viską. Tai mes prasilenkdami, nes aš turiu šunį, aš galėdavau jį normaliai vedžioti. Nu ir šiaip nebuvo uždrausta laukia vaikščioti. Bet mes einam vedžiojam šunį. Ir praeina žmogus, aš su kaukė, tas žmogus su kaukė, bet tu vis tiek užvaikai kvėpavimą. Nes tu nežinai. Aš atsimenu jo, kai... Nesgi viskas buvo dar neaišku, nežinoma labai. Mes kaip tik baiginėjom kažkurį sezoną Monikai ir Kemelės filmuoti ir buvo, aš iš senamiestį ten iš namų ėjau į lokaciją, reiškias, ir rytas. Jau taip ten buvo ir einu ir aš taip žiūriu, nei vieno žmogaus nėra. Ta prasme, tu eini ir taip, da su kaukė, reiškia, eini į ten ir taip kažką pamatai, taip irgi taip. Čia mes dar tikrai gerai praslydom čia. Mes Lietuvoje, faktas. Taip. Man tai išsitrynė visiškai tas laikotarpis. Tai man atrodo, kaip sapnas buvo, aš, bent jau nežinau, man atrodo vis tiek ten, žinai, ir buvom uždaryti ir visą kitą, bet aš viskas, kažkaip prieš tai aš dar atrodo prisimenu, jo tenai viskas vyko. Tas laikotarpis man kaip ištrintas. Nes nelabai ką ir veikiai. Iš esmės jo. Nelabai ką ir veikiai. Mes tai dar gerai, kad pas mums darbas negalimas nuotoliniu būdu, tai mes dar kažkaip ten vaikščiodavom į tą darbą ir aš atsimenu ateini ten, kad testuojasi, ten kažkas čiaudo, tu ten, Diana, kaip tu dristi? Aš iš sodybos turėjau, kad irgi tokį vieną projektėlį, reiškia, filmavimo, bet reikėjo nuotoliniu būdu viską daryti, reiškia, kad su operatorium susišneki, kuris ten apie tokį, reiškia, apie kultūrinį paveldą Elektrėnų, reiškia, tai, reiškia, susitarė, kad jis nuotoliniu būdu nuvažiuoja, ką pafilmuoja, tada, reiškia, su montuotojas sodyboje yra, reiškia, kur montuoja, ten irgi kitoj dar yra, tada viską ir tokį, reiškia, galvoja, kaip pradė verti, kaip gerai, kad tu gali nueiti iš karto viską, kartu viską, tas, reiškia, toksai yra. Nes taip. Jo, nes aš atsimenu, mes radijui, mes buvom trijulė, kurie laidą vesdavom ir kai buvo čia visiškai jau blogai, tai mes kiekvienas iš savo namų, viens kito nematydami, vaidindavom, kad 3 vedam, žinai. Tai buvo irgi, aš ten spintai sėdėdavau susirietę, žinai, nepatogiai, bet buvo labai irgi įdomi patirtis, nes tu pradedi, žinai, tu nematai žmogaus, bet tu vis tiek nori, kad klausytojui tai būtų, klausom eilinė, žinai, nes labai norėjosi, kad nebūtų to, žinai, verkšlenimo, čia kažkokio, mes darom taip, kaip darydavom, žinai. Ir, žinai, skambinti gali, tai, žinai, viskas kaip ir veikti galėdavo, žinai, bet ten buvo, atsimenu, labai viskas, vieni kitų nematom, dabar galvoju, kažkas lyg ir būdavo, kad studijai, žodžiu, būdavo taip, kad viskas labai skirtingai, bet kūrybinis užkis padaryti, kad būtų kaip būdavo, žinai. Ir kaip tu taimingą turi pajausti, žinai, kada kitas sako ir jau ten lyg ir pabaigė, tada tu ten perimi. Tai tik, žinai, daug reikėjo kūrybiškumo, manau, kad, žinai, filmuojant irgi, žinai, kiek čia būdavo pasiruošimo ir taip toliau. Įdomus laikai. Jo, tas, kaip sakyt, tas kūrybiškumas, kaip sakyt, vis tiek, reiškia, eilinį kartą aš galvoju, tą pasitvirtina tą teoriją, kad, aš čia skaičiau kažkur dabar, kad, reiškia, yra su laiku robotai, dirbtinis intelektas dar čia viską gali perimti, bet kūrybiškumas yra vienintelis dalykas, kurio tu šito ir jį reikia, mano galva, ko labiau skatinti ir reiškia, dabargi paskutinėgi buvo tas didysis su ChatGPT, čia tuo dalyku dirbtiniu intelektu, kur tipo pirmasis dirbtinio intelekto modelis, kuris jau čia lyg ir kažkaip pretenduoja į komercinį pritaikymą. Ir čia yra jau tokia, yra grėsmė netgi kūrybos industrijai dirbantiems žmonėms, kad jisai ten gali sukurti, bet irgi matosi, kai tiesiog pradeda, žinai, arba nusišnekėti, arba feilinti, tai kažkaip jaučiu, kad per daug mes kartais technologijom atiduodam, žinai, ir... Pavyzdžiui, man reikėjo vieną reklamą nufilmuoti ir, turiu, atrodo, idėją kažkokią tai, bet, ne iki galo. Ir mes tiesiog su kolegom sėdim, sako, davai, įvedam tenai, aprašom ir pažiūrėsim, ką išmeta. Tai labai keista, bet žinok, man davė gerų idėjų, ką galėtumėm pridėti prie to scenarijaus, ko ir trūko, žinai. Tai realiai... Kaip patarėjas tau buvo jisai. Jo, kaip patarėjas. Tai iš tikrųjų, jis kartais tikrai atrodo lyg ir padeda. Šiek tiek. Ten visko, aišku, nepadarai taip, kaip jisai ten parašo, bet tokių mini idėjų tai tikrai duoda. Tai turbūt, nes čia, žinai, aš manau, kol kas tai yra, žinai, labiau kaip gali padėti pamatyti tavo problemą biškai iš kitos pusės, nes jeigu dabar naršai pagal tą klasikinį būdą į Google kažką vedė, tai tu turi sugalvoti, ko tu nori ir tada tikėtis, kad tu rasi, kas man vis laik nepavyksta, nes
aš labai kažkokius pastus Google įgūdžius turiu. Tu nežinai, ko noriu. Aš žinau, ko noriu. Sakinį rašo tokį. Mielas Google. Laišką. Labas rytas Google. Aš gerai miegojau. Gal tu gali... Jo. Ne, bet čia manau, kad jo yra įgūdis, bet jo, įdomus laikai dabar laukia. Aš dar noriu paklausti, man labai, pavyzdžiui, įdomu yra apie scenarijų rašymus ir taip toliau, o pats rašai scenarijus visą kitą, ar labiau režisuoji? Tai šitam dabar, reiškia, mūsų apkalbėtam, jo, aš rašau. O kaip, man labai įdomu, kaip vyksta tas scenarijų rašymas, kaip idėjos, pavyzdžiui, nejaugi ateini, atsisėdi prie kompo ir tiesiog plaukia kažkas, ar kaip visas procesas vyksta? Ta prasme, kad, kas konkrečiai serialo, tai vis tiek yra, yra pagrindiniai personažai, kurių yra tie, vadinkim, tokie didieji tikslai, ko jie siekia nuo pradžios serialo pabaigos. Aš šiaip įsivaizduoju dažniau, kad aš žinau, kaip prasidės ir kaip baigsis. O tada jau tą turinį, tada pildai kažkokiom mažesnėm istorijom o pats rašymas, bent jau kaip aš rašau, tai, pirmin sugalvoji, yra irgi keli etapai. Sugalvoji šiaip irgi kažkokią istoriją, tada sceninį planą ir trečias tada jau yra dialogai. Taip yra. O ilgai sunku išsirašyti tos dialogus, pavyzdžiui, ir visą kitą. Šiuo atveju, kadangi jau yra kaip ne nuo nulio pradėtas šitas reikalas ir jau tie patys personažai, tiek Džiugo, tiek Ilonos, ten dar ir kiti, kurie veikia, jie jau kaip ir turi savo įdirbį ir savo gyventį, tai man šiuo atveju yra lengva, nes aš tiesiog aš jau girdžiu, kaip jie kalba, girdžiu jau, kaip jie formuluoja. Bet pas jūs seriale yra reikalavimas laikytis teksto, kuris parašytas scenaristo, ar plaukia? Galima improvizuoti. Jo. Irgi, įvairiai. Kada kažkaip ir pats tai taip atrodo, kad čia dar to nepasakė, dar kažką, tai kartais būna. Bet ne, tai vis tiek aktoriai irgi pasidaro, tai yra vis tiek yra mintis, o pasidaro tą pagal savo personažą, vis tiek kažkiek adaptuoja. Aišku, jeigu ten yra kažkurie, jeigu kažkoks žodis turi sąsajų ten su kita scena arba jungiasi arba dar, tai jau... Bet man tai klausiu dėl to, kad stebėdamas kino pasaulio žmonių reakciją, nes aktoriai tie patys vadina tiek TV serialuose, tiek kine dažniausiai. Ir yra ta bėda, kad kino, kai rašo scenarijų, tai ten reikalauja, kad būtų taip, kaip parašyta, žinai. Ir yra labai sunku aktoriam atėjusiam, žinai, iš TV industrijos, žinai, ten kartais tipo pritapti. Pavyzdys, kurį dabar čia žiūrėjau, reiškia šitas naujas filmas Poetas, man atrodo, vadinasi, kur ten buvo studijuojama kalba to regiono dalykai, žinai, ir buvo rašoma taip, kaip, nes buvo bandoma atkurti, žinai. Tai tokiais atvejais kalba, tipo, kad, žinai, yra sunkiau, bet turbūt natūraliai, žinai, kiekviena industrija savo diktuoja, žinai, kad televiziniam projektai yra daugiau tos laisvės. Turiu paskutinį klausimą tau. Galim? Gerai. Paskutinį, tai žinai, Turi svajonę su kokiu nors savo sukurtų daiktų nufilmuoti, ten, nežinau, raudonų kilimų žengti, kaip aš režisierius, aš scenaristas, nežinau, ar turi tokią viziją, ar tiesiog, faina, darau, ar nesvajoji slapta apie tokį dalyką? Ne, tai tos, kaip sakyt, svajonės, reikia svajoti atsargiai, nes svajonės dažniausiai pildosi. Tai aišku, kad sakykime, gal net nesvajonę, o jau... Tikslingai link to eini? Kaip tu sakė apie atostogas, reiškia, kai tu grįžus iš kažkokios atostogų jau planuoji toliau kitą, tai aš irgi jau darydamas vieną dalyką, jau galvoju į ateitį apie kitus kūrybinius planus ir dalykus. Ir jo, turiu. Temos kokios? Taip, aš žinau, ten drama, siaubekas, komedija, bajevykas, tipo. Siaubekas, pavyzdžiui, man neinspiruoja ir nežinau, man šitos kažkaip dar aš nesu susidraugavęs iš tų žanrų. Tai ką, Bali, mes tau labai linkim, tau moti, kai tu esi raudonų kilimų, fotografuosim, taip interviu imsim. Tai ačiū tau, kad atėjai. Ačiū, kad pakvietėt ir... Šiandien tiek, iki kitų kartų, ate. Iki.